Paum draugai, tęsime vegetarizmo temą ir šiandieną norėtųsi pakalbėti apie tai, kaip ir ką mes valgome. Visų pirma, norėtųsi užduoti klausimą, dėl ko mes valgome. Atrodo paprastas atsakymas, kad aprūpinti mūsų organizmą gyvybinėmis medžiagomis. Tačiau kodėl maisto pasirinkimas yra šiek tiek neadekvatus? Mes juk suprantame, kad keletas šviežių daržovių ir vaisių gerokai vertingesni nei pakelis čipsų su limonadu. Taigi, kodėl mes iš tiesų valgome? Pirma priežastis – tai mūsų žarnyno mikroflora. Mūsų organizmas yra simbiozija su bakterijomis, kurios jį apgyvendina. Ir žarnyno mikroflora, darydama poveikį mūsų sąmoniai, skatina mus suvalgyti kažkokį tam tikrą maistą. Tokiu būdu fizinis žmogaus kūnas daro įtaką mūsų sąmoniai. Ir jeigu organizmas užsišlakavęs, tai jis reikalaus kažkokio grubaus, sunkaus maisto, kuris sunkiai virškinamas, o švarus organizmas, sveikas, reikalaus kažkokio lengvo maisto, kuris lengvai įsisavina. Tokiu būdu, kad ir kaip tai keistai beatrodytų, mes valgome dėl to, kad maitinti mūsų žarnyno mikroflorą. Ir mano praktikoje buvo toks atvejis, kai žmogus maitinasi tradiciškai vartojant mėsos produktus, suprato, kad taip reikia valgyti šviežias daržoves, vaisius, tačiau tai kažkaip greičiau reikia valgyti. Tai nebuvo įprotis ir kažkoks poreikis. Tačiau perėjus į vegetarišką mitybą, šviežios daržovės ir vaisiai namuose pradėjo atsirasti vis dažniau, ir palaipsniui tai tapo ne tik įpročiu, tai tapo poreikiu. Tai yra, žmogus nesuvokia, kaip gali maisto vartojimas praeiti be kažkokių salotų ar vaisių. Tai yra, jeigu namuose nėra kažko šviežaus, tai reikia greitai bėgti į parduotuvę. Tai žinoma, tam tikras prisirišimas, tačiau, sakykime taip, prisirišimas iš geros srities. Antra priežastis mūsų mitybos, kad padaryti mūsų pasaulį įdomesnį, pajausti tam tikrą skonį. Alkio jausmas pas šiuolaikinį žmogų atsiranda pakankamai retai. Ir greičiau ne nuo maisto medžiagų trūkumo kūne, o dėl psichikos išsekimo. Turbūt jūs visi pastebėdavote, kai jūs pavargę arba jautėte kažkokį stresą, mes bėgame iš karto į virtuvę suvalgyti kažko skanaus. Tokiu būdu bandome nuslopinti tą psichologinę problemą. Grubiai tariant, užvalgome ir atvirkščiai žmogus, kuris mėgsta savo darbą, jaučia kažkokį įkvėpimą, yra užimtas kažkuo įdomiu, jis pamiršta apie maistą ir gali ilgą laiką nevalgyti. Tai yra, mes valgome, kad pajausti skonį, gauti kažkokį pasitenkinimą. Ir trečia priežastis, tai greičiau ne priežastis netgi, o tam tikrų produktų pasirinkimo paaiškinimas iš emocinio potencialo požiūrio taško. Iš šio požiūrio taško egzistuoja psichinė konstitucija, kuri charakterizuojama trimis gunomis. Tai satva, gerovė, dora, švara, šviesa, radžas, troškimai ir tamas, neišmanimas. Ir visos šios gunos yra mūsų pasaulyje ir visą laiką daro mums poveikį. Dėka satvos mes jaučiame žvalumą, keliamės anksti, dėka radžasų. Mūsų mintys, emocijos, veiksmai pradeda vykti. Dėka tamaso mes pavargstame, jaučiame tinginystę ir miegame. Ir maistą priimtina skirstyti į satvinį, radžasinį ir tamasinį. Ir priklausomai nuo to, kokiu daugiau produktų mes vartojame, tie produktai emociškai, energetiškai daro mums įtaką. Taigi, satvinis maistas, jis lengvas ir lengvai virškinamas, padeda vystytis meiliai, atjautai, asketizmui, atleidimui. Ir čia priskiriamos kaip tik šviežios daržovės, vaisiai, daržovės virtos garuose, šviežiai spaustos sultis, kitas maistas radžasinis, antiek būna skanus, kad jo neįmanoma nesuvalgyti. Karštas, pikantiškas, sūdytas, kuris stimuliuoja juslių organus
ir uždega juslių organus. Ir tam priskiriami maisto produktai, kuriuose daug prieskonių, sūdyti, kurie stimuliuoja maisto vartojimą. Ir tamasinis maistas – sunkus, neskanus, kuris bukina mūsų protą, iššaukia mieguistumą ir veda prie susirgymų. Ir čia kaip tik priskiriama mėsa, žuvis, bet koks maistas susijęs su žudimu, senas maistas ir sugedęs maistas. Taip pat norėtųsi pakalbėti apie tai, kaip mes valgome. Kaip jau minėjau, šiuolaikiniam žmogui alkis mažai žinomas. Greičiau tai būdas gauti pasitenkinimą, nei būtinybė gauti maistinės medžiagas. Ir mums reikia išmokti klausytis savo kūno. Pabandykite atlikti tokį eksperimentą. Kai jums pasirodys, kad jūs norite valgyti, išgerkite stiklinę vandens. Ir jūs nustepsite, kad alkio jausmas praeis. Ir praeis ne 10-15 minučių, o pakankamai ilgam laikui. Yra tokia nuomonė, kad mes negalime atskirti alkio ir troškulio jausmų. Organizmas iššaukia juos vienodai. Tačiau, kai mes atpratome atskirti tai kaip alkį, mes iš karto bėgame valgyti. Todėl vandens stiklinė šiuo atveju padės kaip tik išlaikyti didelį intervalą tarp maisto valgymo. Yra dar kitas patikrinimo būdas. Jeigu jūs pajutėte, kad norite valgyti, nevalgykite valandą. Na, čia toks. Tiem žmonėm, pas kuriuos silpna valia. Vanduo šiuo atveju tampa jūsų pagalbininkas. Ir alkį priimta skirstyti į tikrąjį ir apgaulingą. Ir kaip tik tuo metu, kai mes atsigiriame vandens arba tiesiog susilaikome nuo maisto. Jeigu alkis tikras, tai per tą laiką jis sustiprės ir jums prireiks mažesnio kiekio maisto, kad patenkinti jį. Todėl, kad skrandžio sienelės nebus išsitempusios nuo prieš tai buvusio maisto. O jeigu alkis netikras, tai jis atsitrauks. Taip pat noras pavalgyti gali būti iššauktas įvairiais faktoriais. Vienodas įprastas laikas. Dėl kompanijos. Pagalvojote, ką nors apie maistą. Ar skaniai kvepia. Tačiau visa tai nenatūralūs mūsų organizmo poreikiai. Atskirai norėtųsi pasakyti apie silpnumo jausmą. Kaip taisyklė, kai žmogus jaučia kažkokį silpnumą, jam sako, eik pavalgyk kažką, įgausi jėgų. Taip pat giminaičiai čia pasitarnauja kaip tokie pagalbininkai, jie klausia, ką tu mėgsti, kas tau labiau patinka, aš tau atnešiu. Tačiau silpnumo jausmas gali būti iššauktas dėl dviejų priežasčių. Pirma, jūs pavargote ir jums reikia pailsėti, o ne užkrauti organizmą papildomų maistų. Ir antra priežastis – kažkoks atslenkantis susirgymas, kuris reikalauja iš organizmo poilsio, o ne maisto. Na, čia reikia jungti ypatingai pradiniame etape, kad įveikti šį įprotį. Kai jaučiatės kažkaip nekomfortiškai, įprotį kažką pavalgyti iš psichikos požiūrio taško, kai mes kalbėjome, pradžioje reikia įtraukti valią dėl to, kad pereiti į kitus bėgius. Taip pat, jūs tikro alkio metu nesate išrankus. Prisiminkite, kaip jūs kažkada ateidavote į kavinę. Jeigu jūs iš tiesų alkani ir pas jūs susitikimas su kažkokiu draugu ar drauge, jūs atbėgate ir pas jūs vienas vienintelis klausimas, ką pagamins greičiau. Jums visiškai nesvarbu. Na, tik jeigu jūs ten labai kažko nemėgstate, tačiau bendrai jums nesvarbu, kas greičiau, tą ir užsakinėju, nes noriu valgyti. Tačiau, jeigu pas jūs yra susitikimas, jūs atėjote iš namų arba neseniai valgėte, tai jūs sėdite ir ilgai vartote meniu, norėdami uždegti savo apetitą. Todėl tai kaip netiesioginis patikrinimas, ar iš tiesų jūs norite valgyti. Jeigu jums nesvarbu, ką valgyti, tai norite. Jeigu jūs galvojate, ką čia tokio skanesnio, tai išgerkite stiklinę vandens. Ir dar šiek tiek papasakosiu apie užkandžiavimus. Intervalas tarp maisto turėtų būti pakankamai ilgas, tam, kad maistas suspėtų susivirškinti
nueiti į žarnyną iš skrandžio. Ir aš buvau sutikusi tokią informaciją, kad viena iš pagrindinių organizmo senėjimo ir mirties priežasčių yra tame, kad mes valgome dar iki tol, kai prieš tai buvęs maistas dar pilnai nesusivirškino. Persivalgymo problema žinoma tiesiog ypač populiari šiuolaikinėje visuomenėje, praktiškai beveik 100% sutinkama, netgi patyrę jogai su tuo kovoja ilgai ir atkakliai. Tačiau apie užkandžius. Užkandžiai tai kaip taisyklė nesveikas maistas. Pirmiausia, prieš tai buvęs maistas dar nesusivirškino. Ir maistas kaip taisyklė, tai kažką greitai skanesnio pagriebti, tačiau nelabai sveiko. Maistas turi būti pilna vertis ir po jo turi praeiti tam tikras laiko tarpas, turi būti išgertas vanduo, kad atskirti tikrą ir netikrą alkį. Užkandžiai įneša tik disbalansą virškinimo traktui. Todėl OM prisijunkite prie sąmoningos mitybos, maitinkite sąmoningai ir atsekite savo tikrąjį ir netikrąjį alkį. Jeigu pas jūs yra kažkokie klausimai ar komentarai, ar jūsų patirtis kovojant su persivalgymu, ypatingai, rašykite komentarus ir prenumeruokite kanalą OM.